aš esu Evelina, interjero sentai kūrėja ir interjero dizainerė. Jūs matote 30 dienų iššūkį, kurio metu kiekvieną dieną, visą kovo mėnesį, aš įkelsiu po vieną jūsų užduotą klausimą ir jį trumpai glaustai atsakysiu. Klausimas skamba taip: sveiki, dekoro detalės, kad namai taptų, būtų jaukus, neišleidžiant daug pinigų. Ačiū. Ir dar tuo pačiu prijungsiu vieną komentarą, kuris čia visiškai atitinka. Sveiki, labai domiuosi jūsų veikla ir interjeru, jau ilgai galvoje kirba pas mane įvairiausios mintys ir vizijos dėl savo būsto, tačiau kyla ir klausimų bei keblų. Aš pati gyvenu nuomojamame bute, nes esu studentė, nuomininkai buvo sakę, kad šiame bute galima daryti viską, ką tik norime, kad jį pagražinti. Kadangi nenoriu asmeninės konsultacijos, turiu abstraktų klausimą. Kokiais būdais būtų galima sukurti jaukumą, pakeisti buto įvaizdį? Kalbu apie labai mažus finansus, nes nesinorim investuoti į ne savo būstą. Galbūt galėtume pateikti kažkokį idėją. Tikrai jaukumo suteikiantis dalykas yra interjero aksesuarai. Tai toliau būtų meno kūriniai, paveikslai, įvairūs skulptūros, taipogi tekstilės gaminiai ir augalai. Tai visi šitie dalykai tikrai kainuoja įvairiai, galite rasti ir pigesnių, ir brangesnių, tai pagal savo kišenę. Tarkim, kalbant apie interjero aksesuarus, tai gali būti įvairios, kalbant apie interjero aksesuarus, tai gali būti įvairios vazos, žvakidės, žvakės, galų gale netgi pačios knygos, įvairios skulptūros, skulptūrėlės, tik tai aišku, jų nepadauginkite ir jos jums kažką turėtų reikšti, o ne tik tiesiog gražus daiktas, nes galų galėsiai nuguls kažkur spinta į lentynas nenaudojamas. Taipogi, jeigu kalbant apie tekstilės gaminius, tai pats pigiausias būdas tai yra pagalvėlės dekoratyvinės, tai turite tiesiog tą pačią pagalvėlės iškamša tą vidų ir tiesiog kiekvieną kartą, kai norite atsinaujinti ar prisitaikyti prie interjero madų, tai tiesiog nusiperkate naujus pagalvėlės užvakalus, kurie nei daug kainuoja, nei daug vietos užima. Tai čia numeris vienas, kur labai greitai ir labai efektingai galite paversti interjerą jaukesniu. Na, o jeigu toks iš brangesnių dalykų, tai būtų kažkokie kilimai, pledai, kažkokie užtiesalai ant lovos ar ant sofos ir panašiai. O augalai, tai čia vienareikšmiškai, gali būti ir gyvos gėlės, skintos iš jūsų sodo, iš daržo, pirktos, nesvarbu, gali būti ir dirbtiniai augalai, kur irgi nelabai atskirsi, ar tai yra tikra ar netikra. Gali būti ir gyvi augalai, vazonuose, tai vėlgi laisvė jums rinktis ir šitie dalykai tikrai suteikia jaukumo. O apskritai aš esu padariusi video apie tai, kaip namams suteikti jaukumo, tenais išskyriau 5 dalykus, tai dar prie šitų, kuriuos aš paminėjau, pridėjau apšvietimą ir medieną, bet čia yra tokie sudėtingesni dalykai, nelabai greitai pakeičiami. Galbūt ir brangesni, bet jeigu jums įdomu, tai įdedu į aprašymą linką, galbūt kažkur čia dar įdėsiu, tai galite pasižiūrėti. Na tai va, tai man atrodo atsakiau į klausimą, tai jeigu taip apibendrintai, tai pats pigiausias ir pats greičiausias dalykas, tai būtų dekoratyvinės pagalvėlės. Na ir toliau seka augalai. Ir įvairūs interjero aksesuarai, paveikslai, laikrodžiai, vazos, veidrodžiai ir panašiai. Jeigu ir jūs norite užduoti man klausimą, galite tai daryti Instagram'e, Facebook'e, YouTube'e, kur jums patogiau. Aišku, prieš tai pasižiūrėkite, ar jūsų klausimas nėra atsakytas, galbūt kažkas kitas paklausė, galbūt yra praėjusiuose video, tai peržiūrėkite. Ir klausimus aš atsirinksiu pagal tai, kas yra aktualiau daugumai, ir tai nėra asmeninės interjero konsultacijos. Tai turėkite tai omenyje.